Labadiena dar kartą. Jau net labas vakaras turbūt. Ar pailsėjot? Ar visi čia susirinkot? Is everyone here? I don't hear any voices, any clap. Are you ready for a second part of our concert or for a festival? Where is that Baltic wave? Kur ta mūsų Baltijos banga? Ar mokam pabanguoti čia visi? Can you wave a little bit? Let's make a wave, the Baltic wave, not the Red Sea wave, but the huge Baltic. Especially a Baltic wave, not Red Sea, not the Barents Sea, yeah. None of other seas, but the Baltic Sea. Baltic Sea. Okay, let's do our wave with music. I think this is the best way, isn't it? Yeah. Geriausias būdas atlikti savo bangą yra su muzika ir aš su to visiškai sutinku. Taip, mes nieko nelaukė, tęsėme mūsų koncertą ir dabar į sceną norėsime pakviesti duetą, kuris atliks keletą gražių kūrinių. And we are starting the second part with a duo which will give us a couple of wonderful songs. Taigi, į sceną jau ruošiasi užkopti Natalija ir Georgijus Muravjovai iš Latvijos. Natalija and Georgi from Latvia. Ir jie mums atliks dvi dainas. Two songs. Taip, Nikita Vogoslavski, Jaroslav Radionov, Rygas Legendas. Legends of Riga. Ir antrasis kūrinys tų pačių autorių, seno pavežėjo daina, pesnė Starovo Izvosčika. The song of the old driver. Sorry? Ah, okay, I'm sorry, I can't pronounce well and translate well. However, this is Natalia and Georgi Muravjov on stage. Your applause to them! Pirmo, bet spinsėlas jums duos.
Bravo, bravo, paldies, Natalija, paldies. Džiaugiai. Ačiū labai, ačiū labai. Thank you very much for Natalija and Georgi Muravjovs. Taigi, toliau mes tęsime savo koncertą ir į sceną kviečiame vokalinį Vilkpėdės ansamblį Versmė. We are continuing our show of tonight, our festival, and now we would like to invite the ensemble of Vilkpėdė. O ką aš pasakiau negaliu? Atsiprašau. No, this is Vilkpėdė, the vocal ensemble Vilkpėdė. Sorry, I mistake. Everything is natural, everything is real here. And now we will travel. We will travel again through the Europe and we'll stop in Vilnius. By the way, Vilkpėdė is in our the title of this ensemble is Vilkpėdės district is in Vilnius, capital of Lithuania, so if you have time please visit. Taip, keliausime per visą Lietuvą ir Europą ir staplysime Vilniuje ir beje Vilkpėdė yra vienas Vilniaus rajono. Kurį, jeigu kas turės laiko, kviečiame aplankyti. Gerai, labai daug čia šiandien kalbama, man atrodo. Taip, mes keliaujame į pirmiausia Waterloo, Benny Anderson ir Bjorn Ulvaeus. I think everyone knows this song and will help to sing for this wonderful sing along Waterloo. Yeah. And ir antrasis kūrinys Gintauto Abariaus Vingio parko melodija. Park of Vingis melody, also part from Vilnius, place from Vilnius. So, please enjoy, not Versmė, but Vilkpėdė vocal ensemble. Loud applauds. Wonderful, thank you.
Girdėjau ją, čia atlikėja iš Latvijos. Daina.
Lietuvoje. Vienas du kūrinius, tai puikios, jau nebe jaunos, turbūt latvių grupės Astronaut kūrinį Dala Rygas. One of the piece will be Latvian band Dala Rygas. No, Dala Rygas is the name. The band called Astronaut. I'm confused. Yes, this is very difficult. The band called Astronaut, the piece called Dala Rygas. And the second piece is Don't Wanna Be Here from a musical Ordinary Days by Adam Kwon. I think it doesn't mean that Dana doesn't want to be here. I hope that she wants to be here. Yeah. Kągi, štai ant scenos jau užlipusi Daina Skuja. Gero vakaro, klausimo. Stop.
Chairwoman of the Association of Blind and Visually Impaired, and they would like to say a couple of words. Kiek žinome, dar turime staigmeną nedidelę iš Latvijos aklų ir silpnaregių sąjungos atstovės, kuri dabar norėtų kai ką ir pasakyti. Svetlana Sprogė. Yes, sure. Mes gribētu paaicināt uz skatuves Lietuvas neredzīgo biedrības vadītāju un Igaunijas neredzīgo biedrības vadītāju. We would like to ask on the stage Lithuanian and Estonian societies heads. Norėtumėme į sceną pakviesti pirmininkus Estijos ir Lietuvos aklų ir silpnaregių sąjungos. Kviečiame, plojame, plojame, plojame. Es gribētu pateikties par ļoti siltu uzņemšanu, par viesmīlību, par to, ka mums bija iespēja šeit atbraukt un parādīt sevi. Un gribam pateikt ļoti lielu paldies par uzņemšanu. We want to say a big thank you for welcoming us here, for the hospitality, for the warmth and all this good and amazing event. And thank you very much for welcoming us. Dėkojame už tokį šiltą sutikimą, už visą šilumą, už visą patirtą meilę ir draugiškumą. Ir jie labai džiaugiasi būti su mumis. Un kā tāda neliela dāvaniņa esam atvedoši to, ko šogad esam saražojuši paši savā juglā ciematā parkā. Un tas ir medus no mūsu vietējām bitēm. Paldies, Aiti! Ači labai visiems už dovanas. Ači labai už dovanas. Yes, now it's our turn. It's okay. So it's been so amazing to be in Kaunas. I've never been in Kaunas myself before, but my colleagues have told me this city is amazing, Lithuania is amazing. Prieš taip pats nesilankiau Kaune, bet mano kolegos jau apie šį nuostabų miestą buvo pripasakojo daug. Kaunas nuostabus, Lietuva nuostabi. And for that,
For the president of Lithuanian Blind Union, I would love to give you some gifts from Estonia. Some sweet gifts you will probably love. Mes taip pat turime šiek tiek saldumynų iš Estijos, kurie tikimės patiks pirmininkui Lietuvos atkurs atnarėjimų sąjungos. Thank you so much for organizing such an amazing event. Ačiū, kad suorganizavote tokį puikų pasirodymą, tokį puikų renginį. We also have a gift for our dear friends in Latvia, because Latvia is also, you know, Latvia is like a good friend next to Estonia. Taigi Latvija yra mūsų kaip puikus, nuostabus draugai, kuriems taip pat norime kai ką padovanoti. They are right to south of Estonia. It's very nice, like we are hugging all the time. It's like lovely friendship. We are so close to each other. Latvia is the best friend of Estonia. Latvija įsitaisiusi Estijos pietuose yra mūsų kaip nuostabi, šilta draugė. So for Svetlana and the Latvian Blind Union, I would love to give a little something to remember Estonia. And there is a hidden invite to both of you, Lithuania and Latvia, to come to Estonia in 2 years while Baltic Wave happens again. Taigi, su šiomis dovanomis, dovanas Svetlanai ir dovanas Sigitui, mus Estijos pirmininkas taip pat norėtų nebiliai pakviesti į kitą festivalį ir taip pat atvykti į Estiją. Ir kad Baltijos banga nesibaigtų. Thank you very much. Ačiū labai visiems ir Lietuvos ir Estijos atstovams, puikios ponos, puiki nuotaika, puikios emocijos. Na, dabar už mūsų nugarų jau laukia grupė Atalija. And now behind us already on the stage, waiting folk rock band Atalija. Rytis Ambrazevičius, vokalas ir kantlės. Vocal and... Kantelė. Gediminas Šalkauskaitė, vokalas. Vokal. Darutė Pilipavičienė, vokalas ir kanklės. Vokal and kantelė. Eirimas Velička, smuikas. Violin. Ugnius Keturka, gitara. Guitar. Gediminas Žilys, bosinė gitara. Bass guitar. Sandvių Žeimys, mušamieji. Drums. Grupė Atalija, kurią šiandien prie kurios prisijungtis keliose dainose, dvi nuostabios ir fantastiškos solistės. Band Atalija, with which two wonderful solo singers will join them also. Scenoje pamatysite Jūratę Vizbaraitę ir Onutę Matusevičiūtę. Ukrainian singers will join them and sing for you. Karšti plojimai, sėkmės ir gero vakarėlio. Good luck. Yeah.
Thank you very much. So now you see on the stage our crew. I'll tell you what means rain is coming, but don't be afraid. We are safe here. You will hear some arrangements, some based on Lithuanian traditional songs. So the melodies are simply those melodies which were used by authentic singers in villages, but we added some very traditional Lithuanian instruments like electric guitar, bass guitar, and drums. They are very traditional, so we add them. Yes, and now, surprise, surprise, you will see some persons joining our group. They don't belong to our group, but we feel that they will help us with their extraordinary vocal possibilities, vocal and instrumental, of course. Typical movements with this kind of instrument.
Okay, but now we are ready. Pirmą pavasarį.
atsiskyrė. Mėnožės atsiskyrė. Mėno viens vaikštinėjo, mėno viens vaikštinėjo. Aušrinę pamilėjo, aušrinę Oh.
So now we see that we can easily accept them in our group. And they are really good singers and musicians. Five minutes break, you know, I should make this instrument. No, it's a joke. Thank you.
of the rhythm, probably. It should be the line. Nuostabiausi.
Thank you for being here and participating in this wonderful festival, Baltic Wave. Ačiū taip pat ir organizatoriams, žinoma, be kurių šio nuostabaus renginio nebūtų įvykę. Thank you for all the organizers of this event. Ačiū žiūrovams. Ir žiūrovams, bet svarbiausia padėkoti ir rėmėjams, be kurių nebūtų įvykęs šis renginys. And the most important thank, of course, is to sponsors without who we would not organize this wonderful event. Audringais aplodismentais padėkokime Lietuvos kultūros tarybai. We thank to Council of Lithuanian Cultural Council. Neįgaliųjų reikalų departamentui prie socialinės apsaugos ir darbo ministerijos. The Council of, for Affairs of Disabled People. Kauno miesto savivaldybė ir Kauno miesto merui Visvaldui Matijošaičiui. Kauno City Municipality and Kaunas Mayor this month. Visvaldas Matijošaitis. And also ir žinoma viešai įstaigai Kaunas Inn. And of course for the public institution Kaunas Inn. Nebūtume apsimėję ir be informacinio rėmėjo žurnalas Mūsų Žodis. Informational sponsors, magazine Our Word. Ir radijas Gold FM. And the radio Gold FM. Nu dabar, kaip jūs jaučiatės, ar jūs dar gyvi? Are you alive? Are you ready for the last song? Šią paskutinę dieną kviesime dainuoti visus kartu. Ir dabar labiausiai sceną noriu pakviesti ir kad jūs audringais aplodismentais sutiktumėte. Prepare your palms for the most loud applause. Yes. Jūratė Vizbaraitė. Onutė Matusevičiūtė. Ir Gražvydas Sidiniauskas. Visi kartu atliksime dainą Kyčio Paškevičiaus muziką Erikos Drungytės žodžiai Mano kraštas. This will be the song My Land. Good evening, everyone. Yeah.
labai. Dėkoju jums, Kaldies, Aitė, Katėlis Varaitė, Onutė Matusevičiūtė ir Jasminas Silijanskas. Ačiū jums visiems. Ačiū, kad buvote kartu. Su jumis buvo Kristijonas Bartoševičius. Ir žavingoji Irma Jokštytė. Iki kitų susitikimų. Baltijos banga tegyvuoja amžinai. Baltic Way Forever. Thank you very much.